Šiuo metu esame naujausiame SBA koncerno baldų fabrike Inoline. Jis atidarytas tik šiemet. Mums didelė garbė, kad mes galėjome prisidėti prie jo paleidimo, derinimo bei statybos. Didžioji dalis atliktų darbų šiame fabrike mūsų yra detalių tikrinimas vizualiniu būdu, detalių kokybės tikrinimas ir brokuotų detalių išmetimas. Taigi, pažiūrėkime, ką mūsų padaryti įrengimai pasakys apie save. Labas, aš kalibravimo linijos detalių kokybės stebėjimo įrenginys su lipduko aplikatoriumi. Stebiu, ar detalės briaunos atitinka nustatytus kokybės parametrus. Jei pastebiu, kad detalė brokuota, klijuoju ant jos lipduką. Tada, detaliai keliaujant liniją toliau, atpažįstu tą lipduką ir detalę nukraunu į šoną kaip broką. Beje, nereikia papildomo darbuotojo, kuris mane stebėtų. Reikia tik pakeisti lipdukų ruloną ir nuvalyti dulkes pamainos bėgyje. Aš viską sugebu pats ir dirbu 24 valandas per parą, 7 dienas per savaitę. Labas, esu vizualinio broko stebėjimo sistema. Stebiu visą vilktų detalių apvilkimo plotą ir ieškau broko, raukšlių, oro tarpų, įbrėžimų, pūslių. Atpažįstu broką ir brokuotas detalės, išmetu į šoną. Mane sukurti, sukalibruoti ir apmokyti kolegas su manimi dirbti reikėjo 10-12 mėnesių. Svarbiausia, ką kolegams reikia mokėti, kad sėkmingai su manimi dirbtų, suprasti parametrus, mane teisingai nustatyti ir parinkti tinkamą gaminį. Greitai mokausi. Kolega operatorius man nustato parametrus, paleidžia tam tikrą skaičių detalių ir aš pats darbo metu mokausi atpažinti broką. Labas, aš taip pat vizualinio broko stebėjimo įrenginys. Mano darbas – stebėti, ar į detalę teisingai įkišti kaiščiai, tinkamai sugręžtos skylės. Mano skenavimo greitis – 80 metrų per minutę. Tad per minutę patikrinu nuo 20 iki 24 detalių. Kolega operatorius mano darbo eigą stebi ekrane, o aš tuo tarpu nesiilsiu ir dirbu kiaurą parą visą savaitę.